Pas vieną moterį į duris kažkas baladojas. Nu, tatė. Atidaro duris, o ten du policininkai stovi. A jūs, Ona Petrauskinė? Nu taip aš. Priimkit mūsų užuojautą. Jūsų vyras šiandien žuvo darbe. Kaip žuvo? Jūsų vyras Petras Petrauskas dirba laus daryklui. Nu taip, viskas teisingai. Nu tai va klausykit, šiandien pas juos į darbą atvežė kažkokią naują įrangą vokišką. Nu ir jis ten užlipęs ant statinės tokios bačkos didelios, ant kraniukus kažkokį sukinėja. Paslyda ir įkrita į tą laus bačką, nu, solum. Ir prigėrė. Žmona tokia, Jėzus. Tik už širdies taigi susijėmė prie sienos, prisiglaudė ir leidžiasi į apačią. Dieve mano, kokia baisi ir kankinanti mirtis. Nu čia vienas policininkas galvoja kažkaip reik nuraminti tą moterį. Pone, jūs žinokit, ne tokia ir kankinanti ta mirtis buvo. Vyrai sakė, jis dar iš tos bačkos buvo išlipęs porą kartų. Pamišt. Prenumeruok Anekdotai TV kanalą ir klausykis pačių naujausių bei juokingiausių anekdotų.